Gražiausių Citadelę Karaliaus Mindaugo taurės epizodų rinkinį atidaro Matas Jogėla, kuris įspūdingų skrydžių pataiso netaiklų komandos draugo metimą, o šio skrydžio nesustabdė net ir varžovo pražanga. Ir ne tik įžaidėjo, o ir aukštųjų skrydžių lakūno vaidmenį. Ketvirtoje vietoje Artūras Milaknis, kuris paleidžia tolimą bombą į Neptūno komandos krepšį su trečiojo kėlinio sirena. Milaknis į tarpuragį su trečio kėlinuko sirena. Artūras Milaknis daro tai, ką daro geriausiai, primena apie save. Šiose rungtynėse ir persveria rezultatą Kauno Žalgirio naudai paskutiniu trečio kėlinuko metimu. Fantastiškas preciziškumas ir čia. Trečioji vieta ir greita Klaipėdos Neptūno polimo banga, kurios maigalyje juvelyrinis Mato Jogėlos alėjupas Benui Griciūnui. Čia didysis Benas Griciūnas grūda kamuolį iš viršaus į varžovų krepšį. Ir čia tikrai graži Klaipėdos Neptūno ataka ir Beno Griciūno skrydis. Minutės pertraukėlės čia Panevėžyje prašo Kauno Žalgiris atsiliekantis 6 taškų skirtumų. Antroje vietoje dar kartą svečiuojasi Matas Jogėla, kuris įspūdingų blokų nupučia Nigelo Heiso metimą. Čia gražiai, kumulys ir koks! Čia įvyko dabar. O galais, bro, koks skrydis ir koks blokas Klaipėdos Neptūno baudos aikštelėje. Gražiausio Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės epizodo autorius Nigelas Heisas, kuris įspūdingų dėjimų iš viršaus pataiso netaiklų komandos draugo metimą. Puikiai! Nigelas Heisas vos nenulaužė lanko. Taip, įspūdingas jo šuolis.